Sveiki, balandžio 1-oji, 12 valandų. Vėl jums rodo puslapį set25.com. Yra dabar praėjo čia laikas 11 valandų. Kitos juostos laikas. Paleidžiam, aš jums parodau, kai ką, kas vyksta. Matot? Dabar yra 12 valandų. Chemija, kuri, jeigu pastebėt va šičia, šitą vietą, kurį matot, čia gali būti mobilus fabrikėlis, aš jau pastebėjau ne pirmą kartą šitą vietą. Iš čia keliauja debesis toliau. Ir chemija įsukama šį čia, priraudinama ir paskui viskas keliauja atgal. Ir suktųsi viskas ratu, viskas būtų gerai, jeigu ne patekęs jo rastas, kuris paskui pavimui, einamas paskui ratu, viskas sugriaužia, suvalgo. Taigi, blogo oro šiandien tikrai nelaukite, tikrai lietaus, uragano ar sniego, su mūsų Vokietija čia nebus. Basta.